Kai treneriai, daugiau nei mėnesis be oficialių rungtynių sugrįžimas lygoje namuose prieš Kauno Žalgirį patirtas pralaimėjimas 2-1, na kokie tie įspūdžiai apie pačias rungtynes? Na, pradėkim gal nuo to, kad šiais metais tokia situacija, mėnesį laiko nerungtyniavom, galim sakyti, iš naujo pasirengimą visą darėm, tai jau trečias kartas šiais metais, tikrai neįprasta nei mums, nei Kauno Žalgiriui, manau, o kas liečia pačias rungtynės, tai sąmoningai atidavėm iniciatyvą, kamulio kontrolę, žinojom, kad jie mėgsta daug žaisų kamulių, trumpais perdavimais, daug judėjimo, ir mūsų planas buvo atsitraukti su žemų gynybiniu bloku, manau, tas puikiai veikia. Skirius gal keletą momentų, kai užmigdavom, komunikacijos trūko, bendradarbiavimo ir buvom nubausti. O patys, matė, turėjom tikrai gerų progų. Nu, Darius Zubauskas du virpstus pataikė, vienas smūgis iš vis tokio futbolio nesu matęs, kad į du virpstus ir skersinį kliūtų ir kamuolys lauk iššoktų, nu, bet čia yra futbolas, nes kažkur nedadirbom, neįdėjom darbo. Turim pralaimėjimą ir taškų lentelį nėra, bet nenusimenam, važiuojam toliau, lieka 4 rungtynės ir visas eisim kaip į paskutinės, kad išsaugot 4 vietą. Darius Bauskas šiandieną žaidė nuo pirmųjų minučių, naujokas debitavo, kaip na, jums pačiam šešių žaidėjų pasirodymai. Ir na, tas darbas treniruotės, aišku, taip pat. Tai taip, Darius gerai dirbo paskutinį mėnesį. Individualiai tiek su komanda ir matom rezultatus, tikrai sužė puikias rungtynės, o Sergejui dar gal trūksta laiko apsiprasti su komanda, nes jis atvažiavo, bet matas žaidėjas kažką turi įdomaus ir manau šiandien gal netokias ir ryškios rungtynės, bet ateityje esu įsitikinęs, kad padės komandai.